Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Kviečiu Jūs tapti mano kanalo nariais, jei taip mane paremti, man tai reikštų labai daug. Jums tai kainuotų tik eurą 99 centus į mėnesį, man tai būtų didžiulis palaikymas. Taip pat kviečiu apsilankyti mano Vintede, Gerdaris, ten galite įsigyti rubelių ar kitų daiktų ir taip pat mane paremti. O šiandien aš turiu Jums paruošusi dar vieną gausos, negausos, humanos, nežinau, kodėl galvoj gausos buvo, humanos hola. Tai nieko nelaukiam, matuojamės, viską matuosios kartu su Jumis, nieko nesimatavau parduotuvėje, tai žiūrėsim, kas netiks atsiras mano Vintede. Tai matuojamės. Tai pirmi du rubeliai tokie pilki džinsai ir toks, kaip sakant, labai didelis bliuzonas. Čia iš tikro XL liktis dydžio, bet aš norėjau tokio didesnio, kad, kaip sakant, užsimestum ir jaustumės toks, nežinau. Nu, norėjau oversize'inį tiesiog bliuzoną, tai šitas labai patiko, rožinis. Ir jo, džinsai irgi labai gerai, kad tiko, nes iš tikro dabar su džinsais nebežinau, koks man dydis tinka. Ir kaip tik kitus mėginau dabar užsidėti, šituos su tokiais... Nežinau, čia kaip starto linija raštas ir čia yra iš beršos, begė stiliaus, bet šitie, kad ir labai didelė atrodo, bet man netiko per klubus, per maži, tai šituos įdėsiu į Vintedą, bet jo, labai gražu šiaip tokie su plėšitais keliais, bet keista, bet sakau, netiko. O šitie atrodė mažesni, bet šitie gerai kaip tik tiko. Tai nesuprantu tų dydžių, bet tiesiog šitie gal kažkaip atrodo didesni, bet yra mažesni. Toliau turime tokius rubelius, tai ilgo kaklo oranžinė golfa. Žiūrį norėjau tokio rasti, nes labai man to oranžinė spalva patinka ir tinka. Tai, nu, perfekt rubas, kurį radau. Ir kelnes tokios... timpinio stiliaus, bet turiu tą tokį priekį užtrauktuką. Ir jo, tikiuosi neperšviečia, viskas gerai. Toks labai patogus rubelis. Ir dar vienas nepasisekimas, tai šitos juodi džinsai. Irgi vėl per klubus neužsidedu, bet labai gaila, nes tiesiog tokie paprasti juodi džinsai man labai reikėjo, bet gaila, netiko. Koks čia dydis iš vis? Shane S. Jau man reikia M. Tai gaila, netiko, bet kažkam, kam tiks, galės įsigyti pas mane Vintede. Žiauri faini juodai ir visiškai nenusitrynė džinsai, kas svarbiausia, tokie tamsiai juodi. Toliau turime šitokią golfą su angeliukais dviejais ir tokias juodas, storas, labai timpas, žiauriai storo to tokio medžiagos, tai labai gerai, kad tiko. Ir dar vienas rubelis iš H&M, kuris netiko, tokios kaip kelnės su šoniu užtrauktuku, irgi dėja, bet per mažos man, tai irgi atsidurs mano Vintede. Gerai, toliau bus viskas ant viršaus, nes daugiau nieko iš kelnių neradau. Tai pirmas dalykėlis toks mėlynas megztinis, įdomaus, kaip sakant, kaklo. Tik tais dabar, kai užsidėjausi, labai širkštus, nu labai reikia jam minkštiklio. Bet šiaip pats toks megztinukas gal ir gražus. Aš šiaip jėmiau dėl spalvos, man labai patinka šita spalva. Bet dabar, kai žiūriu, nežinau, ar tinka. Gal visai ir tinka, tik sakau, žiauri, jisai dabar toks aštrus. Toliau šitokia bliuskutė, čia tik tais yra nutrūkęs dabar tas sagos užsegimas gale, tačiau turi taip susisekti iš galo, tai kai išsiskalbsiu, reikės susisiūt, bet šiaip tai labai tokia paprasta, bet neprasta bliuskutė, žodžiu, visai gražiai atrodo. Toliau toks bliuzioniukas rožinis. Ir man patiko parašymas šitas, you don't need to be everything for everyone. Nežinau, labai šitas parašymas man patiko. Tai pasijėmė, bet dabar žiūriu taip labai gero ilgio.
geros spalvos labai gražiai atrodo ir tie žodžiai taip ant rožinė mėlyni, vis mėgstamiausios mano spalvos, tai labai gerai atrodo. Toliau tiesiog tokia juoda Adidas smulkutė, labai geros kokybės, nenusitrynus, tai galvojau reikia pasigriebti ir dabar čia nelabai kartu tiks, bet pasiėmiau dar tokį mikstinuką užsimesti baltą, nes baltos spalvos tokio neturėjau, tai pagalvojau prie daug ko galima užsimest, tai pasiėmiau labai švelnus, toks, na aišku, nelabai prie didas maikutės tinka, bet šiaip tai labai, labai nice atrodys. Žiauri, žiauri švelnus jisai. Ir dar vienas golfas toks, šį kartą baltas, bet su iškirptais pečiais, tai labai gražiai atrodo. Nu, prie daug ko tiks ir taip išskirtiniau atrodo, kai tie pečiai iškirpti. Tai jo. Golfų sezonas, kaip sakant, prasidėjo ruduoti, golfų sezonas man galvoja. Ir paskutinis toks bliuzonas, toks su kapišonu, labai labai aptemptas, bet man patiko tos linijos čia, kaip eina, taip nežinau, padailina figūrą, gražiai atrodo. Ir jo, toks sportinis, man rodo, šis sportinis bliuzonukas skaitosi. Nors vasara ir baigės, bet šitą suknelę tiesiog turėjau pasiimti vasarai, nes labai labai gražios spalvos ir labai labai maloni medžiaga. Tai galvoju, bus kitai vasarai, turiu pasiimti, tai pasigrebiu. Ir paskutinis dalykėlis mano šito Humana Zone yra šitokie suknytė su ant, kaip sakant, ant pėtelnių juodų, vat, rudeniui kaip tik. Aš nieko tokio, kaip sakant, ir stiliaus, ir tokio, kaip čia pasakant, kirpimo neturiu. Tai pasigrebiu, galvoju, dabar kaip tik rudeniui bus pats tas su juodom pėtkelnėm, kokiais ilgais batais juodais. Perfekto. Tai toks mano Humanos holas, tikiuosi jums patiko, jeigu patiko, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskit tą varpelį, kad niekad nepraleistumėt mano video, taip pat pasiekite mane Instagram'e gerda.3 bei TikTok'e gerdaris, o dabar iki ir iki kito video.